Vienas iš pranešėjų, kurio aš pats labai laukiu, yra Mo Godat. Žmogus, kuris daugiau negu 30 metų dirbo greta labiausiai sparčiausiai besivystančių technologijų. Žmogus, kuris vadovavo Google X. Jisai atvažiuoja su tema apie dirbtinį intelektą. Be jokios abejonės, dirbtinio intelekto vystymosi istorija yra nuolatos viršijimų lūkesčių istorija. Mes sunkiai įsivaizdavome, kad dirbtinis intelektas gali įvaldyti patį sudėtingiausią strateginį žaidimą Go. Mes įsivaizdavom, kad žmogaus kūrybiškumas tai yra jo, o kad dirbtinis intelektas galės užmegzti santykius su žmonėmis, mums taip pat atrodė turbūt arti neįmanoma, tačiau štai jis išlaikė Turingo testą. Ir greičiausiai nieks nebejoja, kad dirbtinis intelektas visai netrukus bus protingesnis už žmogų. Tačiau be viso to, ką sukuria dirbtinis intelektas ir ką jis gero atneša į pasaulį, jis atneša ir tam tikras grėsmes. Mo buvo pirmasis, kuris pradėjo kalbėti apie nevaldomo dirbtinio intelekto grėsmes, parašydamas visą tai savo knygoje Scary Smart. Tai į abitą jis atvažiuoja kalbėti apie tai, apie ką dažniausiai norima nutilėti, galvojant apie dirbtinį intelektą. Tai susitikite su Mo, vadovų konferencijoje EBIT, birželio 6-7 dienomis.